sutartis kas tai ir kada ją reikia sudaryti. Vedybinė sutartis Lietuvoje nėra tokia populiari, tačiau vis po truputėlį daugėjant skyrybų jinai tampa populiaresnė, kadangi ypatingai palengvina visą procesą. Vedybinė sutartis gali būti sudaromas iki vedybų, tai reiškia, kad sudaryta vedybinė sutartis įsigalios tik tai sudarius santuoką, ir povedybinė sutartis, tada, kai šalys sudaro sutartį, jau sudarė santuoką. Povedybinę sutartį galima sudaryti bet kada, metam, 10 metų praėjus po santuokos nutraukimo. Taigi, kas tai yra per sutartis? Šioje sutartyje jūs galite apsitarti savo turtinio teisinio režimo būdą. Pavyzdžiui, pagal civilinį kodeksą jūsų bendras turtas įgytas santuokoj yra bendroji jungtinė nuosavybė, o turtas įgytas iki santuokos yra asmeninė nuosavybė. Taigi, sudarę povedybinę sutartį ar ikivedybinę sutartį, jūs galite pakeisti šį teisinį režimą. Pavyzdžiui, nusistatyti, kad visas turtas įgytas tiek iki santuokos, tiek po santuokos yra kiekvieno sutuoktinio asmeninė nuosavybė. Kitas būdas, galite nusistatyti, kad iki santuokos įgytas turtas, kuris buvo asmeninė nuosavybė, ir po santuokos įgytas turtas bus absoliučiai bendras turtas. Ir trečias variantas, galite nusistatyti, kad tam tikras turtas po santuokos ar iki santuokos įgytas yra tam tikromis dalimis. Taigi, kiekvienas šis pasirinktas teisinis režimas yra patogus tuo, kad jūs galite žinoti, koks yra jūsų turto teisinis režimas. Dažniausiai pasitaiko atvejai, kai šalys susitarė dėl absoliutaus turto atskirumo. Tai yra, kai nusprendžia, kad tiek iki santuokos, tiek po santuokos šis turtas yra kiekvieno iš sutuoktinių asmeninė nuosavybė. Šis variantas yra gan patogus dėl to, kad galima apsisaugoti ir nuo kito sutuoktinio skolų. Tai reiškia, kad jeigu vienas iš sutuoktinių daro kažkokias kredito sutartis ar skolina pinigus ir negrąžina tų pinigų, tai pradėjus priverstinį vykdymo procesą, antstolis negali išieškoti iš kito sutuoktinio lėšų. Šitas variantas yra būtent dėl skolų kitu atveju kitoks. Jeigu jūsų santuokoje įgytas turtas yra bendras, tai tokiu atveju, jeigu jūsų sutuoktinis yra skolingas ir kažkam neatiduoda skolos, tai antstoliui pradėjus procesą, antstolis gali nukreipti ir į kito sutuoktinio turtą. Tai vėlgi, būtent šis vedybų sutarčių sudarimas yra labai gerai, kai norima apsisaugoti nuo tam tikrų rizikų. Reikia pažymėti, kad vedybinėse ir povedybinėse sutartyse ne tik galite nustatyti savo turto teisinį režimą, bet taip pat galite aptarti tarpusavio išlaikymą, kas rūpinsis būstu, kas atliks mokėjimus, nusistatyti kitas sąlygas. Povedybinių ir vedybinių sutarčių sudarimas labai palengvina ir skyrybų procesą, kadangi turėdami šias sutartis, žinote, koks turtas gali tekti po santuokos nutraukimo, kuria dalimi atiteks vienam, kitam, koks bus skiriamas vaikų išlaikymas, ar susitarti dėl tarpusavio išlaikymo. Kaip ir minėjau, vedybinių sutarčių sudarimas nėra labai populiarus, tačiau jį vis dažniau praktikuoja žmonės, kadangi tai palengvina tarpusavio įsipareigojimus. Jeigu norite sudaryti sutartį, vedybinę ar povedybinę sutartį, turite kreiptis į notarą, kuris jums parengs šią sutartį. Žinoma, galite pasitarti ir su savais teisininkais, kurie gali koreguoti tą sutartį ir atraukti kažkokių papildomų sąlygų. Visos šios sutartys yra registruojamos registre, todėl jos yra tam tikrom įstaigom viešai prieinamos. Ir sakykime, jeigu, kaip ir minėjau, jūs savo sutartimi nusistatote visišką turto atskirumą ir, sakykime, jūsų vyras yra skolingas kažkokiem kreditoriam, tokiu atveju ši sutartis gali būti prieinama tada teismui, jūs ją teikiate ir taip išvengiate, kad kreditorių išieškojimas būtų nukreiptas į jūsų turtą.